Pamokos tema – Vieto teorema. Šiandien prisiminsime kvadratinės lygtis ir susipažinsime su Vieto teorema. Kvadratinė lygtimi vadinama lygtis, kurią galima suvesti į tokį pavidalą. Šią lygtį padalinkime iš koeficiento esančio prie x kvadrato. Dabartinį koeficientą prie x pažymėkime p, o laisvąjį narį q. Turime lygtį x kvadratu plus px plus q.